Jis turėjo šiandien flašo presesės ir tai dabar jį pasileidus muziką. Kažkokį. Jo, čia funny moment. Funny. Iš kažkokį nežinau. A, čia funny moment, blėt. Ačiū, nesiklausykit. Ok, labai išim garso, gerai? Ne. Naku. Dėlėk. Tai ką man parodėtum? Stabdyk dabar, biš. Čia bus sėkinkai, kai bet kai ateis grani. Jung. Va. Nu ką, patim draugams man patiksi. Oh my god! Bamba cars! Aš va taip jau, va taip. Bamba cars! Бомбака. Easy button. Я доберу много компаний. Олег Тимирис! Я Олег Тимирис за этим перфолис. Теперь... О, чекай Валси. Она много кирпит. Akis iškrypė. Ką jis ne? Jo, na, ką jis? Jo, ką jis žiūri? Žuoliuks paėmė. Kaip man laiks Marko. Ką jis? Faina. Nahu, grybo kirpšim. Kokia keulė per ponius. Įskarin. Tuka!
little. I am the pig man. Oh, the black is here. Yung tapon ni tan mama te. Grande, mesa, mesa. Thank you.
kaufen wir Walnüsse. Хорошая Биби. Ну-ка, ты бегаем все это видео, че ты мной побегаем? Ты видео бегаем, че? What the fuck? Ich krieg Trolley. What the fuck? Dem Bögen steht ein Video. Stimmt, dem. Was ist er gern?